Patronažą suteikia Lietuvos nacionalinė UNESCO komisija. Sveiki! Jei mums nepavyksta išlaikyti vairavimo egzamino regitroje, tai gali būti užkoduota genuose. Kaip tai? Taip tvirtina Kalifornijos mokslininkai. Jie paskaičiavo, kad Jungtinėse Amerikos valstijose šiuos specifinius genus gali turėti ne 30% piliečių ir tai lemia 20% prastesnį vairavimą. Besaikį alkoholio gėrimą, ilgą gyvenimo trukmę, ligas, kuriomis galime susirgti, mūsų išvaizdą, net įvairius charakterio bruožus, pavyzdžiui, dosnumą, irgi lemia mūsų genai. Tai yra įrodyta moksliniais tyrimais. Tai gal mes kokie nors užprogramuoti biologiniai robotai? Kiekvienoje ląstelėje, nesvarbu ar žmogaus, ar paukščio, ar žolės, yra tokia deoksiribonukleo rūgštis, arba sutrumpintai DNR. Joje yra užkoduota visa mūsų organizmo genetinė informacija. Jei išviniotume šią susisukusią žmogaus DNR, jos ilgis būtų ne 2 metrai. O sudėję visas DNR iš visų mūsų 100 trilijonų ląstelių, gautume apie 200 milijardų kilometrų ilgį. Tai lygų atstumai daugiau nei 666 kartus nuskristi iki Saulės ir atgal. Susilaikysiu nuo komentaro. Kas įdomiausia, visa mūsų organizmo informacija yra užkoduota 4 cheminiais junginiais. ATGC. Adeninu, timinu, guaninu ir citozinu. Šiais cheminiais junginiais yra aprašyta viskas. Ir mūsų širdis, ir plaučiai, ir smegenys, ir akis, ir kas tik nori. Visas mūsų milžiniškas organizmas. Visa ši informacija sutelpanti tuose 2 metruose DNR yra kiekvienoje mūsų ląstelėje. Jei aš turiu bent vieną jūsų ląstelę, reiškia, turiu visus jūsų genus, visus jūsų kūno brėžinius, instrukcijas, visos sistemos aprašymą. Kažkokia fantastika. DNR 4 cheminių junginių kalba yra universali ir jie aprašytos visos gyvybės formos Žemėje, nuo bakterijų iki žmonių. Mokslininkams tai yra įrodymas, jo gyvybė Žemėje atsirado tik kartą ir kad visos gyvybės formos yra evoliucionavusios iš bendro protėvio gyvavusio prieš maždaug 3 milijardus metų. Pirmasis mėginimas nuskaityti, arba kaip genetikai sako nusekvenuoti žmogaus DNR, buvo pradėtas 1990-aisiais, kai buvo paskelbtas tarptautinis žmogaus genomo projektas. Tada tai buvo tikrai įspūdingas projektas, nes nei DNR skaitimo, nei kompiuterių technologijos nebuvo išvystytos. Ir apie patį žmogaus genomą mažai kas buvo žinoma. Nemaža dalis tuometinių mokslininkų net netikėjo, kad projektą iš viso yra įmanoma įgyvendinti. Tačiau susitelkę tyrėjai į tokias kalbas mažai kreipė dėmesį. Ir teisingai darė. Ilgai netrukus atsirado daugiau norinčių nuskaityti žmogaus genomą ir jį užpatentuoti. Visa laimė 2000 metų kovą JAV prezidentas Bilas Klintonas paskelbė, kad genomo seka negali būti patentuojama ir turi būti laisvai prieinama visiems mokslininkams. Per 2 dienas biotechnologijų sektoriaus akcijos Nasdaq biržoje nukrito apie 50 milijardų dolerių. Galiausiai užtrukė ne 13 metų ir išleidė 3 milijardus JAV dolerių 2003-aisiais mokslininkai sėkmingai paskelbė didžiąją dalį žmogaus genomo DNR sekos. Projekto rezultatai nie kiek nenuvylė. Iš tiesų, rezultatais buvo nustebinti net patys didžiausi projekto kritikai. Iki tol buvo tikima, kad toks sudėtingas organizmas kaip žmogus turi būti aprašytas naudojant bent 100 000 skirtingų genų. Paaiškėjo, kad jų turime net 4 kartus mažiau, apie 25 000. Tai yra beveik tiek pat, kiek jų turi 1 milimetro dydžio sliekas. Kas čia per nesąmonė, kad genų skaičiumi esame artimi kirmėlėms? Mokslininkai išsiaiškino, kad dauguma mūsų genų turi informacijos apie 100 skirtingų baltymų, o kai kurie net apie 1000. Tad pačių genų skaičius mažai ką sako, kai jie gali būti labai įvairaus kalibro. Štai genas DSKM koduoja informaciją net apie 38 000 skirtingų baltymų. Kad visi suprastume, išsiaiškinkime normaliai. Jei norime išsikepti močiutės pyragą, turime žinoti jo receptą. Mūsų DNR tai ta močiutės receptų knyga. Genai – konkretus baltymų receptai, aprašyti tais 4 cheminiais junginiais. Visą gyvenimą, kiekvieną dieną ir naktį, ir šią akimirką,
Nuo pat apvaisinimo mūsų ląstelės naudojasi šią receptų knygą, nuskaito genus ir pagal nurodytą informaciją sintezuoja baltymus. O iš baltymų yra statomas ir remontuojamas visas mūsų didingas organizmas. Ačiū tau, kad mokslo sriubai skyriai ar dar skirsi 2%. Visi žmonės yra ne 99,9% identiški vieni kitiems. Nesvarbu, ar mes baltodžiai europiečiai, ar tamsiodžiai afrikiečiai, ar mes turtuoliai, ar paskutiniai vargšai, ar esame patriotai lietuviai, ar nacionalistai lenkai, mūsų DNR praktiškai sutampa. Net jei palyginsime Antaną ir Marytę, vyrą ir moterį nuostabiausia. Vis tiek kiekvienoje ląstelė esantis gyvybės kodas bus 99,9% lygus. Tai reiškia, kad žmonių rūšis evoliuciškai dar yra labai jauna ir nespėjome vieni nuo kitų nutolti. Visa žmonija, visi mes esame, tarsi broliai ir seserys. Kitas mokslininkus nustebinęs atradimas yra toks. Tik 2% mūsų genomo sudaro normalūs genai, o visa likusi dalis, tai yra net 98% nežinia ką veikia. Mažo to, tyrėjai mūsų DNR pastebėjo ir piktavalių virusų kodų. Įsivaizduokime, kaip jie nustėro, kai pamatė, kad mūsų DNR yra virusų ir parazitinio elemento, tarsi kokiame užkrėstame kompiuteryje. Kad tiek daug yra prisikaupę evoliucinio šlamšto, tikrai mažai kas tikėjosi. Tik dabar pradeda aiškėti, kad tas šlamštas atlieka labai svarbias funkcijas. Didžia dalimi tai informacija ląstelėms, kuriuos genus reikia įjungti ar išjungti, norint pagaminti reikiamą baltymą. Kuo giliau genetikai žvelgia, tuo daugiau sužino, tačiau dar daugiau kyla neatsakytų klausimų, tai tarsi užburtas ratas. Nuskaitę vieno žmogaus genomą, mokslininkai tikrai nemažai sužinojo, tačiau vedini smalsumo ir pažangos 2008 metais pradėjo naują projektą. Pasiryžo nuskaityti net 1000 žmonių DNR. Jūs išgirdote teisingai, visą 1000, o prieš 2 metus kiniečiai pradėjo, nepatikėsite, 3 milijonų DNR projektą. 1 milijono žmonių, 1 milijono augalų ir gyvūnų ir 1 milijono mikroorganizmų genomų nuskaitimą. Tai yra kažkas neįtikėtino. Pabandykime suprasti, kokiu milžinišku greičiu vystomos technologijos. Prieš 20 metų vieno žmogaus genetinį informaciją nuskaityti reikėjo 3 milijardų, o šiandien vos 5000 dolerių. Ir visas įdomumas tik prasideda. Viena iš šiuo metu genetikų labiausiai laukiamų technologijų yra Oksforde vystomas pažangus DNR sekos nuskaitimo metodas, kurio įteigimu jis yra toks pigus ir greitas, jog žmogaus genomą galima nuskaityti vos per kelias valandas. Sekvenuojančio būdu nebereikia gremėziško aparato, o visa laboratorija sutelpa paprastame USB pirštelyje. Įlašinus DNR, prie kompiuterio prijungtas prietaisas nuskaito mūsų genomą. Labai tikėtina, kad vieną dieną paprasčiausiai atėjo pas daktarą pasitikrinti, jis sakys, žiūrėkite ką aš turiu, tai naujausias mokslo išradimas. Ir iš seifo laimingas ištrauks tą pažangų DNR USB pirštelį. Galėsime greitai sužinoti apie savo ir galimas vaikų genetinės ligas. O jei žvelgiant labai į priekį, tai greičiausiai bus kuriami individualūs vaistai, pritaikyti pagal mūsų genetinį kodą. Tuomet prasidės nauja medicinos era. Dauguma pavojingų ligų bus išvengiamos joms net neprasidėjus. Šiam kartui tiek. Kviečiu prenumeruoti mokslo sriubą YouTube'e. Tai naudinga. Į savo elektroninį paštą kiekvieną kartą gausite pranešimą, kai išvirsime mokslo sriubą. Taip pat vertingais dalykais dalinkime Facebook'e. Susitiksim už 2 savaičių šeštadienį. Iki! Thank you.